Labadiena visiems futbolo gerbėjams. Keliamės į Vilnių Lietuvos futbolo federacijos stadioną ir šiandien mes matysime dar vienas mūsų futbolo ateities, sakykime taip, rungtynėse. Dabar jau galimybė Kazakstano komandai, vėlgi viena prieš vartininkę Kazakstano rinktinė žaidėja ir matome pirmą įvartį. Ir štai toks džiaugsmas Kazakstano rinktinės. Alina Khan yra ta futbolininkė, kuri muša įvartį. Jeigu neįmuši, tu įmuš tau. Taip turbūt galima kalbėti apie šią ataką. Ir džiaugsmas, žinoma, didžiulis. Matėme, kaip ir įžaidžiamas kamuolys šį kartą. Na, žinoma, iš čia lengviau tą perdavimą atlikti ir smūgis galva išmuša į lygiosiomis tose rungtynėse 2-2. Dabar galimybė 3-3. Atakuoja lietuvės ir štai toks mėginimas nepavyko pataikyti. Ir geras perdavimas į plotą komandos draugiai. Čia ataka lietuvių ir arčiau vartų puikiai ataka. Nuostabus įvartis 1-1. Lygina rezultatą lietuvės. Na, viskas kaip iš natų, visų pirma ten. Nuostabus perdavimas į plotą ir po to padėtas kamuolys kaip ant lėkštutės. Ir tiesiog įtuščius. Jaučiūnai ten neįmušė, galėjo rezultatas būti ir geresnis, bet dabar dviese prieš vieną atakuoja lietuvės, dar vieną progą ir prašo kamuolio ten Švarcaitė. Nereikia to perdavimo, nes pati susitvarko. Čia lietuvos rinktinė žaidėja, puikiai ataka dešiniu kraštu, Kazarina muša įvartį. 2-1. Na ir tikrai puiki lietuvių atkarpa. Nuostabus įvartis ir čia vėlgi. Perdavimas į baudos aikštelės centrą ir štai toks įvartis. Na, labai apmaudus, tarsi iš niekur tas įvartis skrinta į vartus. Vėl įvartį pelno Maksat. Na, tiesiog vienas perdavimas štai čia geresnis ir ne pirmą kartą matėme tikrai neblogai žaidžiančią. Na ir Šešplaukytė, galima sakyti, tokia yra, na, tikra dispečerė aikštėje, o Kriaučiūnaitė yra mušanti įvarčius futbolininkė. Dabar ką tik tuo taip pat buvo galima įsitikinti. Rezervinė rungtynių teisėja ir Kazakstano suola. O čia galimybė Lietuvos rinktinį, smūgis ir dar vienas pelnytas įvartis. Dublį matome Švarcaitės, puikiai kontrataka. Ir dabar jau gerokai ramiau, 62 minutė pelnytas įvartis. Plaukytė. Geras perdavimas į dešinę, galimybė surengti kontrataką į baudos aikštelės centrą ir nuostabus įvartis. Tiesiai viršutinį vartų kampą, išvalo ten visus voratinklius, jeigu jų buvo Kriaučiūnaitė. Kazarina šiandien puikiai į krašte. Na, nuostabus pirmas prisilietimas Žižytės geras. Tiesiai komandos draugiai, kuri turėjo nemažai erdvės, o čia dar viena puikiai lietuvių ataka. Atako, o čia dabar galimybė lietuviams. Vėl Švarcaitė pokerio dabar jau. Ji jau startavo praėjusį savaitgalį. Na, kaip ir minėjau, laukiame ir elitinės lygos su 17. Čia dar viena proga ir dar vienas pelnytas įvartis. Kaip iš gausybės rago jie pilasi, dabar jau tikrai Ema Kriaučiūnaitė yra ta futbolininkė, kuri muša savo dublį. Hetriko kol kas nėra, kaip Švarcaitė yra įsirašiusi. Perdavimas į kairę, Ulenskaitė. Bene pirmas jos prisilietimas prie kamulio, tolimus smūgis čia ir dar vienas puikus įvartis. Iš užbaudos aikštelės muša Ema Kriaučiūnaitė. Taigi ne tik šiandien Viltė Švarcaitė, bet ir Ema Kriaučiūnaitė yra žaidėja, kuri įmušė 3 įvarčius. Baudos aikštelės Jasaitytė ir Švedskutė ir pradeda gerai atakas. O savo ruoštų Tyrieki skelbė rungtynių pabaigą 7-2. Lietuvos rinktinė laimėjo šias rungtynės.